Sveiki mano brangieji, šiandieną susirinkom apžvelgti jūsų kovo mėnesį, bet prieš pradedant analizuoti jūsų taro prognozę, norėčiau pristatyti du svarbius astrologinius įvykius kovo mėnesio. Ir pirmasis jų yra retrogradinė Venera. Ką reiškia retrogradinė Venera? Kad jinai keliauja atgal, o kai planetos keliauja atgal, mes negalime daryti jokių naujų darbų, eiti kažkur tais į priekį, žengti pirmus žingsnius, nes tiesiog jaučiame tam tikrą pasipriešinimą iš aplinkos. Tai retrogradinė Venera pas mus bus nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Venera pas mus susijusi su grožiu, asmeniniais santykiais, meile, pinigais ir tokiamis veiklomis, kuriomis mes mėgaujamės. Tai ką svarbu žinoti? Jokių būdų nesigulame po skalpeliu, nesidarome jokių grožio injekcijų, neeksperimentuojame su savo išvaizda. Moterim labai dažnai retrogradinės Veneros metu atkeliauja idėja, kad gal nusikirpsiu plaukus labai trumpai, galbūt kardinaliai pakeisiu plaukų spalvą. Bet kai Venera pradės eiti tiesiogiai balandžio mėnesį, dažniausiai moteris pasigaili to savo sprendimo, kadangi mūsų skonis pasikeičia būtent tada, kai Venera pradeda keliauti atgal. Mums atrodo, kad nuo šiol aš keičiu savo garderobą, keičiu savo plaukų spalvą, ilgį, makiažą, o galiausiai po to mėnesio pusantro atkeliauja nušvitimas, kad man niekas nepatinka, nei tie nauji drabužiai, nei plaukų spalva, nei plaukų ilgis, nei dar kažkokie kitokie pokyčiai. Jeigu sutiksite kažkokią tai naują simpatiją, tai kai Venera pradės eiti tiesiogiai, jūs tiesiog tą žmogų galite pamatyti kitokiu negu būtent to retrogradinės Veneros periodu. Retrogradinė Venera yra nepalanki santuokai, būtent tam parašui santuokos, taip. Jūs galite švęsti, organizuoti šventę artimiesiems, bet būtent viskas, kas susiję su kontraktais, su parašais, išlaukite bent jau tada balandžio vidurio, taip. Ir sakome ne visiems dideliems, brangiems pirkiniams. O kita planeta, kuri bus retrogradinė, tai kas žiūrėjot savo metinės prognozes, jūs visą tai jau girdėjote. Tai pas mus nuo kovo 15 iki balandžio 7 bus taipogi ir retrogradinis Merkurijus. Tik su Merkurijum yra tokia problema, kad jisai turi savo tokį šešėlinį veikimą, tai yra 2 savaitės iki retrogradinio periodo ir dar 2 savaitės po retrogradinio periodo. Jūs jausite tokią sumaištį, balaganą savo gyvenime, kadangi Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, tai jūs jį jausite ne nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet jūs galite jį pradėti jausti jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tai viskas, kas susijęs su komunikacija, su brangiais prietaisais, įrangom, reikalai į priekį nepajudės iki balandžio galo. Problema dar, kad Venera ir Merkurijus bus retrogradiniai tuo pačiu metu. Taip, vieną momentą jie susilies, susikirs jų datos, tai tuo metu jokių būdų neperkam jokių baldų, brangios namų įrangos. Retrogradinis Merkurijus gali sustabdyti tam tikrus procesus, tai pavyzdžiui, jūs tikėjotės, kad jūsų baldai atkeliaus po poros savaičių, bet ateina kažkokie tai strigdžiai ir jums reikia laukti, pavyzdžiui, dar mėnesį laiko. Tai sakykime, retrogradinis Merkurijus dar būtų nieko tokio, bet problema, kad dar šalia yra ir retrogradinė Venera, tai reiškia, jūs įsirinkat baldą. O gegužės mėnesį jūs suprantat, kad ne to skonio baldus jūs išsirinkote ir jums jie visiškai nepatinka, o pinigų iššvaistėte labai daug. Tai kovas ir balandis bus tokie mėnesiai, kai gali visiškai keistis jūsų skonis, labai sunki komunikacija su aplinkiniais. Šie 2 mėnesiai yra nepalankus jokioms operacijoms, tiek sveikatos, tiek grožio. Jeigu tai yra gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, gulamės po skalpeliu, bet kitais atvejais geriau yra operacijas atidėti.
kadangi žmonių dėmesys suprastėja. Tai yra ir gydytojų dėmesys, ir nesusikalbėjimas operacijos metu, išsiblaškymas didžiulis. Kiek aplinkiniai žmonės yra turėję operacijų per retrogradinį Merkurijų ir tuomet, kai Merkurijus ėjo tiesiogiai, tai net ir ta pati operacija pas tą patį gydytoją, bet sakykime, kairė kūno pusė ir dešinė, taip, tai visada, kai buvo atliekama per retrogradinį Merkurijų, gijimas buvo sunkesnis, siūlės ne tokios tvarkingos, kažkokie nesusikalbėjimai su chirurgais. Balaganas ligoninėse, netikėtai reikia ilgiau laukti, pamirštamos kažkokios tai svarbios paciento detalės. Tai kiek įmanoma vengiam operacijų, grožio injekcijų, lazerių. Na, o kalbant apie retrogradinį Merkurijų atskirai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, sutartis pas mus irgi yra komunikacija. Reiškia labai blogas laikas pasirašyti bet kokias sutartis. Ar tai yra paskolos sutartis, ar tai yra naujo darbo sutartis, parašas santuokos metu. Tuoktis per retrogradinį Merkurijų galima, negalima tuoktis per retrogradinę Venerą. Bet vis dėlto, jeigu jūsų vestuvės bus retrogradinio Merkurijaus metu, tai nesitikėkite, kad viskas eis pagal planą. Tiesiog šventės organizavimas ir vestuvių diena iš jūsų gali pareikalauti labai didelės kantrybės. Taip pat retrogradinio Merkurijaus metu genda visa išmanioji technika, dažnai netikėtai galime ką nors sulaužyti, tiesiog neapskaičiavę savo jėgos. Arba, pavyzdžiui, neatidžiai bėgame, lekiame, kažkur tai netaip pasisukame, kažkur tai kažką trinktelime ir žiūrime, kad, pavyzdžiui, jau televizorius yra įskilęs. Taip, tai visokių tokių žioplų klaidų galime padaryti, iš vis kas liečia, pavyzdžiui, kavą ir kompiuterį, mobilųjį telefoną. Tuos 2 mėnesius nelaikome kavos ar kitų skysčių šalia elektroninės įrangos, kadangi dažnu atveju žmonės tiesiog žioplai išpila tą skystį ant savo tos įrangos ir ji nustoja veikti. Jeigu rašote savo baigiamuosius darbus, būtinai pasirūpinkite, išsisaugokite paskutinės savo darbų versijas kažkokiose tai saugyklose ir ne vienoje vietoje, nes vėlgi, kaip ir sakiau, kompiuteriai taipogi netikėtai gali išsijungti ir gali dingti jūsų visi parašyti darbai. Tai kad nereikėtų rašyti 50 puslapių iš naujo, iškart pasirūpinkite atsarginėmis kopijomis. Atidžiau vairuokite, lėčiau vairuokite. Kadangi aplink jūs pastebėsite, kad žmonės, kažkaip tai žiopliau vairuoja, rizikingiau vairuoja ir apskritai retrogradinio Merkurijaus periodu visada padidėja avarijų skaičius kelyje ir būna daugiau tokių avarijų rimtesnių, sakykime, kur sustabdo visą eismą, kai net keletą automobilių atsitrenkia viena į kitą. Jeigu turite augintinių, jiems operacijas irgi būtų geriau perkelti. Jei reikia kažką tai skubiai daryti, būtinai atidžiau tikrinkite, kas operuos, kokia kvalifikacija, ar nėra apie tą veterinarą blogų kažkokių tais nusiskundimų, ar tikrai patikimą kliniką nuėjote. 15 kartų pakartokite, ko reikia, nes labai dažnai žmonės nesusikalba, kažką pamiršta. O ypatingai, kai gyvūnėliai negali kalbėti, tai kartokite ir kartokite veterinarams, ko jums reikia. Jeigu kažkokios komplikacijos gyvūnėliams, keliaukite į kitą kliniką ir dar į kitą kliniką. Nepasikliaukite tų pačių veterinarų komentarais. Nešvaistykite brangaus laiko, kad ta nesėkminga komunikacija nepasibaigtų savo augintinio netekimu. Nieko brangaus pirkti negalima. Ypatingai būsto, jums atrodys, kad sėkmingai būstą nusipirkot, o po tų poros mėnesių jūs galite sužinoti kažkokių tais paslapčių, ko laiku nesužiūrėjote iki pirkimo ir dabar jau teks daug investuoti, kad sutvarkyti, pavyzdžiui, tą bėdą būste, kurią radote. Tai kas susiję su asmeniniais santykiais, santuoka, grožiu, tai stabdome save nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Kas susiję su
kontraktais, operacijomis, brangiais pirkiniais ar kažkokiamis tai svarbiomis dėrybomis, tai būtinai stabdome save nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet dar geriau būtų, jeigu sustabdytume save nuo kovo 1 iki balandžio 21. Bet kadangi suprantu, kad tai yra labai didžiulis laikotarpis, taip žmonėms 2 mėnesiai realiai iškrenta iš gyvenimo, tai bent jau pasistengkite, kad kažkokie tais kontraktai nebūtų pasirašyti kovo 15 balandžio 7 dienos periode. Jeigu nueisite į darbą retrogradinio Merkurijaus laikotarpiu, tai greičiausiai tam darbe nepasiliksite taip ilgai arba nuo jūsų bus nuslėpta kažkokia tai informacija ir jūs, kai pradėsite dirbti, suprasite, kad jūs netenkina kažkokie tai specifiniai atlyginimo skaičiavimai ar kažkokie tais papildomi valandų išdirbimai, o galbūt toksiškas kolektyvas ar toksiškas bosas. Kas liečia valstybinės institucijas, popierių tvarkymą, retrogradinis Merkurijus labai stabdo visus tuos reikalus ir yra labai sunku viską susitvarkyti. Tai net jeigu ir tvarkysitės tos reikalus, galite pastebėti, kad pradeda viskas eiti per sviestą tik balandžio gale, gegužės pradžioje. Jeigu keliausite retrogradinio Merkurijaus periodu, labai atidžiai viską žiūrėkite, nepavėluokite į skrydžius, 5 kartus pasižiūrėkite, ar pasiėmėte pasą, bilietą, protingai susidėliokite daiktus į rankinį bagažą, nes registruotas bagažas netikėtai gali pasimesti kelyje. Tai kad jums tas pamestas bagažas nesugadintų kelionės, tai tiesiog patariu protingiau susipakuoti reikalingiausius daiktus į rankinį bagažą. Išskirtinai pažymėkite savo lagaminą, kad nesumaišytumėt su kažkieno kito. Visą laiką akylai stebėkite savo krepšius. Net jeigu ir mažas oro uostas, atkeliaukite 3 valandas iki skrydžio, nes gali būti kažkokie tais netikėti būtent elektronikos sutrikimai, kurie gali visą tą užsiregistravimo procesą sulėtinti. Ir iškart pasiruoškite papildomą biudžetą kažkokiem tais neplanuotiems įvykiams, nes gali būti, pavyzdžiui, kad iš vis atšaukia jūsų skrydį ar daug valandų jisai bus atidėtas. Dėl to galite pavėluoti į dar kitą skrydį, jums reikės kažkur tais pernakvoti, jums reikės papildomai maisto nusipirkti. Galbūt jums netgi teks papildomai drabužių nusipirkti, jeigu jūsų bagažas pasimetė taip. Galbūt atvyksite į viešbutį, jums sakys, jūs pavėlavote, mes rezervaciją atšaukėme, jums reikės pirktis nakvynę kažkur tais kitur, tai vėlgi papildomos išlaidos. Tai įmanoma keliauti retrogradinio Merkurijaus periodu, bet reikia būti viskam šitam pasiruošus, tuomet niekas nesugadins jūsų kelionės. Tai greičiausiai tiek iš manęs būtų apie astrologinę pusę. Jeigu kils klausimų, drąsiai rašykite komentaruose, visiems atsakysiu. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos aprašyme po šio vaizdo įrašo. Ir noriu priminti, kad nuo šių metų kanale galite rasti kiekvieno mėnesio pilnaties ir jaunaties papildomas prognozes. Tai kas dar negirdėjote ir nežiūrėjote, kviečiu pasiklausyti ir jas. O dabar keliaukime į tarologinę prognozę. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms kovo 1 savaitę. Vienas patarimas mergelėms apie jų kovo mėnesį. Bei viena žinutė mergelėms apie jų kovo mėnesį. Mergelės kovo mėnesį jums iškrito netgi 2 karaliai, tai tiek 1, tiek 2 savaitę kažkokie tai įvykiai bus susiję su vyriškos lyties atstovais. Tai nesvarbu, jūs esate vyras ar moteris, bet 1-2 savaitę jūsų gyvenime
dalyvaus kažkokie tais jums svarbus vyrukai. Pirmąją savaitę mes turime būtent taurių karalių, tai gali būti vandens ženklo vyrukas, skorpionas, žuvis arba vėžys. Na ir šalia jums iškrito lazdų valetas bei monetų penketas. Lazdų valetas gali būti vaikas arba pagyvenęs žmogus, pavyzdžiui, jūsų tėvai, seneliai pagyvenę, būtent tos amžiaus grupės, kuriomis reikia rūpintis. Ir tas žmogus gali būti ugnies ženklo, tai yra liūtas, avinas arba šaulys. Tai vat iš kitos perspektyvos mes galime čia turėti tėčio ir vaiko santyki, arba sūnaus ir pagyvenusių tėvų santyki. Ir šalia monetų penketas, kuris rodo skurdumą, ir tas skurdumas gali būti 3 rūšių. Tai yra dvasinis skurdumas, kai trūksta kažkokio tai tikėjimo aukštesnėmis jėgomis ir apskritai, ką mes čia gyvename. Antrasis dalykas tai gali būti skurdi sveikata, tai yra kažkokie tais negalavimai, peršalimas. Na ir trečiasis skurdumas yra finansinis skurdumas, kaip pavyzdžiui per daug paišlaidavote. Tai galbūt bus kažkoks malonus tėčio ir vaiko laikas kartu ir jūs išleisite pinigų, o galbūt jums reikės pasirūpinti savo pagyvenusiais tėvais, seneliais ir dėl to suplonės jūsų piniginė. Gali būti, kad, pavyzdžiui, jeigu esate moteris ir turite vyrą ir vaikų, tai gali būti, kad tiek jūsų vyras, tiek vaikai turės prastą sveikatą, pavyzdžiui, pirmąją savaitę ir jums reikės jais rūpintis. Bet valetai nebūtinai reprezentuoja žmonės. Lazdų valetas gali rodyti ir padidėjusi aktyvumą pirmąją savaitę, norą kažką daryti fiziškai, daugiau judėti, galbūt pasportuoti daugiau. Kažkokia aktyvia veikla užsiimti, gali būti netgi, pavyzdžiui, remontas būsto, taip, maisto gamyba, kažkokios tai trumpalaikės kelionės. Viską, ką mes darome fiziškai, tokia ugnelė gali būti, bet kas jūs gali stabdyti šiek tiek, tai yra, pavyzdžiui, suprastėjusi finansinė padėtis, tai pas jūs yra tas noras lėkti, bėgti, daryti, bet nepilnai galbūt jūs galėsite visus savo troškimus išpildyti, nes jūs mąstysite apie savo finansinę pusę, kaip čia sudėlioti pajamas ir išlaidas, kad viskam užtektų. O galbūt šalia jūsų bus tas taurių vyrukas, kuris turės idėją kažką padaryti, bet jam trūks, pavyzdžiui, pinigų ir jisai pirmąją savaitę pas jūs pasikreips taip, kad, turiu idėją, bet man trūksta pinigų. Pagal monetų penketą visada yra patarimas, kad ieškokite pagalbos. Šioje iliustracijoje netaip aiškiai matosi, bet tradicinėje kaladėje pamatytumėt, kaip 2 žmonės šąlantis žiemą per pūgą keliauja ir šalia jų yra bažnyčia, kur jie gali gauti prieglobstį, šilumą, bet jie net nežiūri į tą pusę. Tai visada šita korta rodo, kad jūsų problema išsprendžiama, tik nebijokite paprašyti pagalbos ir ta pagalba bus jums suteikta. Toliau antrąją savaitę toks jausmas, kad turėsite žmogų, kuris į jūs žiūrės kaip į saulės spindulėlį, kaip į jo asmeninę žvaigždutę, kadangi jums iškrenta lazdų karalius. Lazdų karalius pas mus jau būtų ugnies ženklo vyrukas, liūtas, avinas arba šaulys. Ir kadangi mes turėsime retrogradinės planetas, tai ypatingai per retrogradinį Merkurijų mes galime sutikti žmonės iš praeities. Na ir čia dar pasijungia Venera, meilės planeta, tai galite susitikti su buvusiais mylimaisiais būtent kovo mėnesio laikotarpyje. Na ir šalia jums iškrenta taurių dvejetas, o taurių dvejetas mes matome 2 gulbės susijungia, taip, tai yra 2 žmonių sąjunga. Gali būti meilės, nebūtinai meilės, gali būti, kad ir pavyzdžiui kolegos susijungia, kad pasiektų vieno bendro tikslo, verslo partneriai. Taipogi tos taurės gali rodyti išėjimą su kažkokiu tai žmogu į malonų pasimatymą arba tiesiog jūs nueisite kartu išgerti kavos, pasišnekučiuoti. Ir šalia iškrenta didysis arkanas žvaigždė,
būtent kuris rodo, kad jūs esate labiau pastebėti, taip, žvaigždė dangaus kūnas, kuris yra matomas. Ir pasižiūrėkite į iliustracijas, taip, kaip šitas vyrukas žiūri į šią moterį, kuri yra susifokusavusi į savo kažkokius darbus, taip, na ir jų dviejų sąjungas sudaro va tokį va gražų paveikslėlį. Tai tikrai gali būti kažkokie tais romantiniai signalai iš šio vyro pusės. Taipogi žvaigždė rodo viltį, tikėjimą. Tai galbūt antrąją savaitę jūs mąstysite apie santykius, asmeninius santykius ir va turėsite tą tokią stiprią viltį, kad anksčiau ar vėliau jūs tikrai sutiksite savęs vertą partnerį. Kadangi žvaigždė gali rodyti tokią būseną, kai gyvename dabartimi, bet turime daug vilčių sudėję į ateitį, kad ateitis bus labai labai graži ir išpildys mūsų troškimus. Žvaigždė taipogi rodo įžymybės, galbūt antrąją savaitę sutiksite įžymų žmogų ir galėsite su juo apsikeisti keliais žodžiais. Arba nukeliausite į žymaus žmogaus kažkokį tai pasirodymą. Tai va tokia pas jūs antroji savaitė. Toliau trečiąją savaitę gali būti, kad su kažkuo reikės nutraukti ryšius arba nubrėžti griežtas ribas, parodyti žmogui, kad neperžengtų kažkokių tais asmeninių ribų, kadangi jums iškrenta lazdų devynetas, būtent su šita lazda moteris brėžia, sakykime, savo ribas, kurių kiti negali peržengti. Prie to paties jums iškrenta kardų dama, o kardų dama gali būti oro ženklo moteris, tai yra dvyniai svarstyklės arba vandenis. Ir jinai yra tokia aštraus proto, bet ir aštraus liežuvio. Jinai nepagalvojusi gali pasakyti, kas ir atrodo yra teisybė, logiška, bet kitus žmonės gali žeisti. Ir vat būtent tarp šitų dviejų žmonių mes matome kardų tūzą. Kardų tūzas būtent yra komunikacija, kalbos, žinutės, naujienos, bet taipogi šitas kardas gali dėti paskutinį tašką arba nukirsti kažkokius tai santykius. Tai vat pilnai gali būti, kad kardų dama kažką tai norės pakomentuoti apie jūs, apie jūsų gyvenimą ir jūs jausite, kad užtenka, daugiau aš šito nebekentėsiu ir parodysiu žmogui, kad peržengė visas ribas. Tai pilnai gali būti tokia situacija. Arba gali būti, kad turėsite kažkokių tais užduočių galbūt, kurias jums duos ta kardų dama, ir jūs būsite labai pavargę. Apskritai, šios dvi kortos yra komunikacijos, kai mes bandome studijuoti, aiškinti, skaityti, pildyti kažką, kažkokie tai popieriniai reikalai. Ir šita korta rodo didžiulį nuovargį, kai jau norisi viską mesti. Tai gali būti, kad būsite būtent užsikapstę kažkokiame popierizme, bet šita korta visada sako, nemes kelio dėl takelio, kai pabaigsi tą etapą, užduotį, tikrai būsi labai patenkintas, kad vis dėlto padarai viską iki galo. Taipogi šitas kardų tūzas gali sakyti, kad jeigu jau esate labai labai pavargę, tai kaip užbaigti tą etapą, tai jums padės racionalus šaltas protas ir aiškus planas, taip, kadangi čia turime komunikacijos kortas, racionalaus mąstymo, tai kad ir sunku kažką daryti, bet tuomet suskirstykite tas savo užduotis į kažkokius tai mažus punktus. Kad, sakykime, pirmą atsisėdu, atsiverčiu knygą, pradžiai padarykit bent tiek, atsisėdot, atsivertėt ir žiūrit, kad gal jau nebėra taip sunku pabaigti tą užduotį, kurią planavote daryti. Taipogi gali būti, kad trečią savaitę jums prireiks būtent tokios moters pagalbos, kuri susijusi su komunikacija, jos profesija. Kadangi jums patiems gali būti, pavyzdžiui, vargo vakarienė išsiaiškinti kažkokius tai teisinius reikalus, taip. Tai šita moteris gali dirbti teisininkė, žurnalistė, vertėja, visos tokios teisinės, juridinės profesijos. Taipogi iš kitos pusės dar gali būti, jeigu turite prastą sveikatą, tai pilnai gali būti, kad čia bus būtent moteris gydytoja, dirbanti su metalu, metaliniais įrankiais ir būtent gali būti kažkoksai tai tyrimas, taip, šitas kardas irgi gali rodyti kažkokį tai tyrimą,
kur bus peržengtos jūsų asmeninės ribos, kur reikės, sakykime, jūs paliesti ir kažką su jumis padaryti, taip, kad ir kaip jūs norėtumėt su šita lazda nubrėžti tas ribas, bet galbūt šiai moteriai teks nusileisti, kad jinai galėtų jūs išgydyti, taip. Tai va tokia jūsų 3 savaitė. Na ir 4 savaitę pas jūs tokios priešingos energetikos. 1 korta yra lazdų tūzas, kuris rodo, kad pas jūs atsirado noras, motyvacija, kibirkštėlė kažką tais daryti ir imtis veiksmų. Šalia iškrenta taurių 8, kuris rodo situacijos palikimą, išėjimą, bandymą bristi į naujus vandenis, ieškojimą kažko tais naujo, kažkokie nauji gyvenimo potyriai. Tai toks jausmas, kad pas jūs užsidega ta kibirkštėlė, kad eiti į priekį, palikti viską kaip yra, daryti kažką naujo, daryti kažką įdomaus. Bet prie to paties, čia ir atsiranda prieštaravimas, kadangi jums iškrenta kardų 2, o kardų 2 būtent rodo tą dvejonę tarp 2 pasirinkimų. Eiti ten ar ten ir baisu žengti žingsnį, nes baisu, kad jūs pasirinksite neteisingai. Čia tas abejojimas savimi. Taipogi būtent tie kardai sukryžiuoti rodo tą atsakymą ne. Tai pavyzdžiui gali būti, kad jūs galutinai kažkokiam žmogui ar situacijai pasakysite ne ir tokiu būdu jūs nuspręsite išeiti, palikti tą vietą. Pas jūs net nebebus dvejonių. Pas jūs tos abejonės, dvejonės matėsi tiek 1, tiek paskutinėje savaitę. Turėjome mes čia tokį užsidegimą, norą bandyti daryti, bet kažkokie tais finansiniai trikdžiai, sakykime, arba sveikatos. Ir paskutinėje savaitėje yra užsidegimas bandyti daryti, judėti, bet vėlgi kažkokios tai abejonės, kažkas tai sutrukdo. Ir dažniausiai kardų 2 tai yra pats žmogus, sakykime. Tik šiuo atveju ne finansiniai dalykai trukdo, o, sakykime, jūsų mąstymas, kad ar tikrai aš čia nesuklysiu pasirinkdamas tą ar aną. Na ir jūsų mėnesio patarimas, jums iškrito taurių riteris. Riteris atkeliauja nešinas taure kažkokiu tais pasiūlymu. Tai kovo mėnesį galite sulaukti kažkokių tais malonių žinių. Jeigu jokių žinių nebus, tai šita korta susijusi su kūrybingumu ir maloniomis emocijomis, asmeniniais santykiais. Ir būtent riteriai pas mus rodo, palipėjimą laipteliu aukščiau. Tai susifokusuokite į savo hobius, į savo pomėgius. Jeigu turite santykius, susifokusuokite į santykius. Pabandykite padirbėti su jais, kad galėtumėt, sakykime, pakilti laipteliu aukštyn savo santykiuose. Ir apskritai mėgaukitės tuo, ką visata Dievas jums duos kovo mėnesį, nes panašu, kad kažkokių tais pasiūlymų tikrai pas jūs bus. Ir mėnulio žinutė jums apie kovo mėnesį. Paleisk, nebelaikyk, kažkas didesnio ir gražesnio jau pasiruošęs ateiti pas tave. Tai mes ir matome būtent paskutinės savaitės tą situaciją, kad vis dėlto reikia paleisti ir eiti į priekį. Taip, nebijoti, nebelaikyti, nebūti šitoje sukryžiuotų kardų energetikoje. Priimti gyvenimo siunčiamas dovanas. Tai linkiu gražaus kovo mėnesio, mergelės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems jį galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.